labas vakaras, Betsy, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Jūsų ekranuose Alytaus miesto panorama ir joje matoma Alytaus arena. Šiandien čia įvyks Betsy LKL čempionato rungtynės. Alytaus ir Dzūkijos ekipa patirs kol kas rimčiausią sezono pradžios egzaminą. Ją egzaminuos svečiai iš sostinės Vilniaus ryto ekipa. Krikšto jėgos, tačiau gynėjų grandyje yra labai daug pajėgių žaidėjų. Dominykas Domarkas ir stovės mėgė jau 14 šios. Girdžiūnas kol kas yra vienintelių ryto taškų autorius, pataikęs iš toli, DJ Sealy, pataiko jis, antrasis ryto tolimas metimas šios dienos rungtynės. Šiandien sulauži šias kol kas geras mačo pradžios tendencijas, kiek vėliau kovoti prieš šitą bus labai sunku. Domarkas tendencijų tradicijų nelaužo, pataiko dar. Tiksinės ir greitos atakos, šios dūkų gynyba. Raunas, dar vienas dūkų tolimas metimas ir kaip dega ryto krepšio. Vienti prieš Mindaugą Girdžiūną, kuris gali suaktrinti žaidimą. Na, va čia pozicija, kada sakiau, Deividas Trivydis turi ūgio pranašumą prieš savo rungtynės 10 minučių vidutiniškai, beveik 3,5 renkamo taško, jo gėla. Dar vienas dvidešimtis. Klaipėdiečiai ten irgi smagindavo su tolimais metimais. Na, prieniškiai buvo pagerinę daugiausiai išmestų per rungtynės tritaškių. Visą sezoną pradžią taip, Navickas turėjo daugiau pasitikėjimo savo trenerių štabu. Taip, komanda atvykus Alarui Varokui, treneriui iš Estijos, jo žaidimo laikas sumažėjo. Taip, ir prie Valdemaro Chomičiaus taip pat. Bendžius pataikus. Statika polime, mažai judėsio be kamulio. Jo gėla turi laisvę, atakuoja iš toli ir pataiko. Na, keista, kodėl matosi gėla yra palieka 22. Labai nerezultatyvus kol kas yra antrasis ketvirtis vilniečiams. Jo gėla dar sykia, atakuoja iš toli ir vėl pataiko. Matosi jo gėla. Vis dar laimi kova dėl kamulio. Andrėjaus Turlio pauklėtiniai, 15-14, čia Arnas Buskevičius. Didžiuomas liko vieną rezultatyvų. Osnas neblogai vaikščiojo kamuolys Dzūkijos atakos metu. Čia antrasis Dzūkų realizuota situacija buvo ne pati geriausia. Dzūkai drausmingai grįžta į gynybą. Bendžius iš toli, dar vienas jo tolimas metimas. Ir rytas atsilieka tik vienu tašku. Tolikos yra. Surinkę Dzūkai vis dar tritaškių metantis kur kas daugiau. Vienas raunas per Mindaugą Girdžiūną bus iškasyti pražangą. Ir Žalalis 15. Žalalis 15, bet to tu dar iki didžiosios pertraukos sakėjai, kiek pražangų turi Dzūkų priekinė linija. Visą tai gali pakištoja Dūnams. Kendrikas Braunas pataiko metimą. Prieš Dominiką Satana Gedimina Žalalis nenori rizikuot, bet ir Levičiaus. Greitaime polime Dzūkai Žalalis. Savo kamuolį iš viršaus. Iš karto reaguoja, prašo minutės per traukėlę. Šis rungtynėse ryto naujokai. Kur Satanas? Sylį, laisvas iš toliai, o tai jau yra didžiulė klaida gynyboje. Šeimininkai nebeturi. Braunas prieš lėtesnį Eimantą Bendžių. Ir čia greitis tiesiog visų žaisti gali prieš bet kurį Dzūkų varžovą. Tikrai taip. Domarkas vėl iki galo. Vėl rizuoja savo tiesioginius oponentus. Nepasiekė ką. Vėl keičiasi ginamaisis, dabar rytas ateina, perdavimas po lenta. Užtinas, Kebronus laisvė, vėl pražavų nėra, vėl Domarkas. Tą būtų galima pradėti, vertim. Satanas. Žaidžiam toliau. Toliau žaidžiam Dominikas Satanas ir dabar drebina krepiaisę pergalę iš rankų mačias su Neptūnu. Ir vis tiek tos pats derinys. Visiškas siautėjimas 64-55. Kas daro čia Lietuvoje? Dar kartą epizodo pakartojimas. Vėliai į tą tritaškų loteriją gali jį ir nepagrįsti. Ir rado nemažai taškų varžovų baudos aikštelėje. Ką dabar? Dar Satanas vienas prieš Petrilevičių. Ir bus penktoji Petrilevičiaus pražanga. Čia geras Satano perdavimas. Puikiai su 3,5 kėlinio. Rodžiusi charakterį. Girdžiūnas arčiau grepšio, ketvirtasis išėlės jo taškas. Girdžiūnas. Ir antrašumas šios dienos mače. Braunas susikūrė progą, nusprendė dalintis kamuliu. Trys taškai, trečias. Šiose antras, šiuo metu gera proga. Jo gėla netikėtumo faktorių. Kūnas rodė, kad yra Lietuvos studija. Šiandieną pergalės iškovoti nepavyko, nors didžiąją rungtynių dalį būtent situaciją mače kontroliavo Dzūkai.